Savaitė numeris 11 ir epizodai numeris 5, 4, 3, 2 ir 1 jūsų dėmesiui. Pradėkime nuo numerio 5. Tomasas Uokapas iškviečia liftą Zekui Lydėjui. Kauno Žalgirio komanda jau pradeda šventę Žalgirio arenoje. 84-68 ir Zekas Lydėjus pasišaknėdamas grįžta prie savo komandos atsarginių suolelio. Ketvirtoji vieta. Gyčio Radzevičiaus vardu perduodame įspėjimą, kad klaidžioti po svetimas baudos aikšteles gali būti pavojinga. Koks Gyčio Radzevičiaus stogas. Trečioji vieta. Lietuvos paštas neretai išgyvena vienokias ar kitokias pertvarkas, tačiau regis galime būti tikri, kad tą paštą mums pristatys Zekas Lydėjus. Ir pasipylė klaidos Neptūno žaidime. Įdomu tai, jog per pirmosius du kelnius Neptūnas suklydo tik tai 4 kartus. Antroji vieta. Jo apylinkė greitkelis, jo greitis pakankamas, kad aplenktų Tomą Lekūną. Jo kairė ranka kaip kūjis, jis Martynas Echodas. Perduodamas kamuolį, o greitajame puolime Martynas Echodas mėgaujasi dėjimu. Akivaizdžiai atsigavo Vilniaus Rytas, nusėmė bet kokį psichologinį spaudimą. Pirmoji vieta. Želko Šakyčiaus ūgis 2 m 1 cm, bet Evaldas Kairys pakilo kiek per aukštai ir kruato, tiesą sakant, nelabai pastebėjo. Reikėjo tokio epizodo rytui, galbūt pažadins dabar jau Vilniaus komanda vidurio polės.